Laidą remia Lietuvos medžiotojų ir žvejų draugija. Laidą remia oficialus termovizorių atstovas Infirei Lietuva. Geriausias medžiotojo pasirinkimas. Sveiki, mėly Tauro Rago laidos žiūrovai. Šiandien lankomės Alsetos medžiotojų klube. Pirma šių metų varomenė medžioklė. Susirinko gan gausus būrys, 38 medžiotojų. Bandysime medžioti tyliuoju variu. O kaip mums sėksis, pamatysim laidoje. Labai smagu matyti susirinkus tiek tokį kolektyvą didžiulį, tikriausiai pas mus klube tiek dar tokios medžioklės nebuvo, kad su tiek daug medžiotojų. Tai tikėkimėms, kad šiandien bus labai, labai puikiai ir medžioklė. Tai, va, tai dabar pagal tradicijas mūsų klubo bus iškeliama vėliava. Tai Antanas Mažeika, prašom prie vėliavos. Medžiojama yra šiandien gan platus spektras žvėrų. Nuo šiandien ir vilkas, katras daro mums didelę žalą ūkininkam, kas turi gyvulių ir taip pat lygiai taip pat ir medžiotojam. Dabar bus čepuko miškas pirmas varamas, tai ten tikėtina, kad yra ir briedžių, ir elniai, ir viskas, ir šernų, ten didelė gausa žvėrų. Taip, einam į bokštelį. Tada yra paprastas varimas, tada jau eina varovai su balsu, skleidžia daugiau garsų, kuo daugiau. Tai tuo pačiu ir žvėris jau greičiau bėga, labiau bėga, labiau išgazdinami žvėreliai. Tai va tas tik tai gal kaip privalumas savotiškas, kad ir žvėreliui savo plotų neišvaryti. Ir įvertinti normaliai jos prieš šūvį, laiką turi visada. Nu, mūsų klubas dabar jau keletą metų tą praktikuoja, labai pasiteisina, žvėrelių mes netiek išmaidom. Nu ir dėl laimikių gausos galbūt net kažkoks pliusas yra. Plius aišku, turim laiką įvertinti. Mažiau galimybių padaryti klaidos kažkokias, pavyzdžiui, galbūt dėl ragų, dėl amžiaus turim laiką daugiau nustatyti. Šiaip galbūt tai net labiau toksai ir damesnis medžioklės būdas.
vibracija rodo, kad šuniukas jau nebetoli, tai reik tikėtis, kad žvėreliai bus jau. Nulaukiam. Laidą remia Lietuvos medžiotojų ir žvejų draugija. Laidą remia oficialus termovizorių atstovas Infray Lietuva. Geriausias medžiotojo pasirinkimas. Infray. Aukščiausios vaizdo kokybės termovizoriai, naujausi 12 mikronų sensoriai, 3 metų garantija ir lietuviškas servisas. Plačiausias termovizorių pasirinkimas tik pas oficialų atstovą Infray Lietuva. Irei.lt. Matyk bet kokiomis sąlygomis. Naujasis termovizorius Night Peril Scopes pagerins medžioklės kokybę. Termovizorius turi 5 spalvines paletes. Naują keramikinį Vox jutiklį su 12 mikrono technologija, naują vaizdo gerinimo technologija, iki 8 kartų skaitmeninį artinimą su vaizdo vaizde funkcija. Kompasą, objektų aptikimas iki 2500 m, galimybė filmuoti bei fotografuoti, Wi-Fi prievada, 3 metų garantija. Night Peril Scopes termovizoriais bus patenkintas net reikliausias klientas. Laidą remia Lietuvos medžiotojų ir žvejų draugija. Laidą remia oficialus termovizorių atstovas Infray Lietuva. Geriausias medžiotojo pasirinkimas. Racija rodo, kad šuniukas jau nebetoli. Tai reik tikėtis, kad žvėreliai bus. Nulaukiam. Nelabai pasisekė. Šūvių buvo. Mes su operatorium nieko nematėm, tik tai važiuojant į bokštelį. Bent 10-13 stirnų stebėjom. O šiaip iš bokštelio tik tai bebro. Išgazdinom prie pat bokštelio ir tiek. Nelabai laimingas loterinis bilietas. Iškrito matyti. Jokia ta pati loterija. Bet gal būt dar vienas varimas. Tikėkimės, kad geriau pasiseks. Mano parnikai geresni buvo. Ar aš čia jau po nežinau. Pirmas varimas ganėtinai sėkmingas, aišku, buvo tikėtasi, kad bus žymiai geriau. Galbūt biški šiek tiek dar maišo mūsų gamta, lapai, kadangi eina tiek varovas, tiek žvėris per 100 metrų ir tai sunkiai girdisi. Tai tiek taip pat ir žvėrim išvaryti yra sudėtingesnis momentas. Bet, bandam dabar, kaip sako, paguodas tą varimą, antrą varimą ir tikėkimėms, kad ten bus... Bus geriau. Na ką, važiavom į medžiojimo vietą. Jo, praktiškai jau vietai. Šiek tiek dar paįsimčiavot, likam automobilį. Ir pasižiūrėsim, užimsim pozicijas ir lauksim varimo pradžios. Tai va, tai ką. Lipauk. Efektyvi šitą medžioklę, kad, sakykim, galim ramiai sėdėti įsirinkti.
ant žvėrį. Žvėris niekur nebėga, jis ramiai išeina. Čia tiesiog nėra to skubėjimo. Čia daugiau toksai harmonija. Tai va, tai tas labai yra gerai ir iš tikrųjų, nu, tą visą reikalą plėtojam. Kiekvieni metai vis didinam paukštelių skaičių. Reiškia, tiek tą medžioklės, visą kultūrą irgi taikom. Ten priedį labai, labai perspektyvus, labai jam dar, kaip sakyt, labai trūksta amžiaus. Šiaip, kaip matot, daug paukščių, daug visokiausių objektų, kurių nebedžiojam šiame. Tai va, tai ką, nu, baigėsi varimas. Aš manau, kad žuvių buvo. Tai važiuosim į medžiotojų namelį, aptarimą darysim, ką sumedžiojam. Norėčiau padėkoti visiem medžiotojam, varovam, susirinkusiem, kad sudalyvavo tikrai šią šaunią dieną. Daug susirinko, gausiai, smagu. Ir ką, norėčiau paskelbti šios dienos medžioklės karalių, tikrai sumedžiojusi didžiulį šerną, tai Dariau Vaiverį. Norėčiau pasveikinti Dariau retai, kada, kaip sakyt, tokį šerną, tokiu laiku didelį sumedžiojimas. Tai svarbu, kad taiklo šaulysėsi. Gerai, ačiū. Tikrai už tokį didelį šerną reikia pasveikinti. Paplojam. Gerai, ką norėtumėm, aišku, taip pat padėkot ir svečiam atvykusiem, kad atvykot, kad sudalyvavot mūsų atidarime, mūsų šventėje. Taip pat norėtumėm pakviest Paulių. Va čia kaip medalis medžioklės dalyviai, kad atsimintum, kad pas mus dalyvavai ir prašom, kaip sakyt, dažniau. Ačiū. Prisiminimui Vitalijau, kad dalyvavot mūsų tokia šaunia šventės atidarymo. Ačiū. Ačiū. Robertas.
Sveikinu jūs vyrai su medžioklės, variminės medžioklės pradžia ir su šita sėkminga medžioklė. Taigi palaiminsim jūsų naujai pastatytą pastatą vardant Dievo Tėvo, Sūnaus ir Šventosios Dvasios. Reikėtų mūsų šiandien ryto vėliavą iškeltą, diena baigta, medžioklė baigta. Prašom vėliavą nukelt. Tai tas pats, kaip sakyt, kas pakabina, tai nukeliam Antanas. Ir baigėme mūsų šiandienos medžioklę. Įvyko du varimai. Sumedžiota gan kaip tokiu oro dar žolė aukšta, lapų pilna medžio ant medžio. Tai sumedžiojom vieną elnio patelę, dvi stirnaitės ir vieną šerniuką. Žvėrių buvo, bet žvėris neišsivaro iš miško. Na, galbūt truputį ankstoka, dar šilta palyginus. Šiandien buvo iki 12-13 laipsnių kažkur, tai saulė švietė. Gal ir tas, lapai nenukritė, nepašalė. Na, pas vyrus nuotaikos puikios, pirmoji medžioklė pavyko sėkmingai, medžioklė užbaigsime. Na, o mes jūs matysime lygiai po savaitės, neplaukujams į tau, iki. Laidą remia Lietuvos medžiotojų ir žvejų draugija. Laidą remia oficialus termovizorių atstovas Infirei Lietuva. Geriausias medžiotojo pasirinkimas.